Gerą vakarą, mėly bičiuliai, gerą vakarą, mėly krepšinio gerbėjai. Jūsų ekranuose puiki Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Ir čia šį vakarą vienos iš dviejų šiandienos BCF LKL čempionato rungtynių. Savaitgalis be abejo yra laukiamas BCF LKL čempionate dėl pirmika Lapornikas ir 20-asis Trevoras Thompsonas. Apsigina nuo pirmosios atakos pasvaliečiai, Gilono reidas po krepšiu. Ir pirmieji taškai pusė į savo mėgstamą palankę pusę. Ir čia buvo praleistas Gilonas, Karolis Guščikas, kairę ranką pataiko iš pokrepšio. Į kairę pusę šį kartą Gilonas ir nevėluoja gynyboje Vaidas Čepukaitis. Gražus po pussezonio Belgijoje. Lapornikas meta pokrepšiu Thompsonui. Ir jau antrą kartą panašus. Pusę metimų tolimų pasiekė tikslą. Lapornikas vagė kamuolį greitajame polime. Ir dar du taškai, 15-9. Ivaras Žvigurius taip pat rungtyniauja. Vanostrumas dešinė ranka. Prašo dar ir pražangos. Devonas Vaidui Čepukaičiui. Gera gynyba. Ir Čepukaitis po Veličkos. Vėl labai nuspėjamas skersas perdavimas. Pavlovas iki galo, du taškai. 37. Thompsonas atsipalaiduoja nuo Vaido Čepukaičio. Į dešinę pusę išmuštas kamuolys jam iš rankų. Geras perdavimas į priekį ir čia iš viršaus Martynas Varnas. Vėl ant klaidos ribo žaidžia šeimininkai, Šikšnius iš krašto, 3 taškai. 9 kamuolių skirtumas buvo tarp šių komandų. Na, o Mika Lapornikas visiškai laisvė. Ir Spenceris kartoja netaiklų. Minėtas iš krašto ir dar vienas tritaškis. Spenceris pats meta, pats atkovoja. Uleckas iš krašto, 3 taškai. Na, pila tritaškis. Lapornikas, 3 taškai. Gerai, sujudėjo kamuolys, reikia pataikyti, tą ir daro Martynas Varnas. Geras kamuolio įvedimas arčiau krepšio, Petrilevičius pats atakuoja Arnas Velička ir deda tašką šiuose rungtynėse Arnas Velička. Lapornikas išmeta tolimą metimą, kamuolį liečia varžovas ir tai yra rungtynių pabaiga. Šiandien Pasvalio pieno žvaigždės lieka su dviem pergalėmis.